Birželio 3 dienos penktadienį laidoje matysite. Rajono motinystės mokykla kviečia būsimus tėvelius į susitikimus su specialistais. Kėdainiečiams pristatytas kino projektas Kino knyga. Dotnuviškiai savo tėveliams skiria eiles, dainas ir maratoną. Jau ne pirmus metus rajono motinystės mokykla kviečia būsimas mamytės ir tėvelius į užsiėmimus. Motinystės mokykla viena seniausių, netgi turbūt seniausia nevyriausybinė organizacija Kėdainiuose ir Kėdainių rajone ir savo veiklą vykdo jau 14 metai. Žinoma, buvo tarpelių, kada veikla buvo truputėlį sustojusi, tačiau dabar kasmet dažniausiai dėl Kėdainių rajono savivaldybės finansavimo vykdomos Kėdainių rajono motinystės mokyklos užsiėmimai vykdomi nėščiosioms. Kviečiame ir mamas, ir būsimasis, ir būsimuosius tėvelius, nes, kaip žinia, abiems labai svarbu išmokti, prižiūrėti naujagimį, tinkamai jo laukti, po to tinkamai jo rūpintis. Motinysės mokyklos užsiėmimuose stengiamės atsakyti į visus būsimosioms mamoms ir būsimiesiems tėčiams rūpimus klausimus. Todėl temos yra nuo vaisiaus vystimosi, pasiruošimo gimdymui, taip pat apie gimdymą, apie pačią jo eigą ir po to jau kalbame apie vaikučio priežiūrą, apie natūralų maitinimą, apie skiepus. Taip pat turime ir muzikos terapijos užsiėmimą būsimiesiems tėveliams, kada ne tik klausomasi muzikos, ne tik kalbama kokia jos nauda, tačiau ir gauna būsimosios mamos ir tėčiai dovanų diskus su Mozarto muzika, kuri skirta būtent mamoms. Auginti vaiką netoks jau lengvas darbas, bet to didžiulė atsakomybė. Mažylis pakeičia savo tėvų ankstesnį gyvenimą, todėl tam reikia ruoštis, sako psichologas Narimantas Markauskas. Turi būti labai didelis toksai ir pasiruošimas, ir kartu vis dėlto reikia manyti, kad mamų laukia nelengvas darbas ateityje. Na ir dabar matyti joms kaip tik reikėtų kažkiek tai taip susiorganizuoti ir savo poilsį, kad kuo mažiau kainuotų nervų, kažkiek jos galėtų poilsėti, kad jau paskui galėtų, na ten bent pirmosius metus, kada bus gana nelengva, tais vaikučiais, na, būti, juos žiūrėti, na ir galiausiai kažkiek tai netgi jau ir auklit kaip po mažiukus. Pirmi mano žodžiai būna, kad pabaikit visus dabar karus. Baikit dabar moratoriumas viskam, ką jūs ten norit su kažko tai įsiaiškinti, kažką padaryti, kažką keisti, viską baigiam. Dabar nelaikas, nes na, viską tas mažasis jaučia arba mažoji. Taip kad, na, jeigu jau kas ten tikrai galvoja apie kažkokias taip santykių aiškinimus, tai jeigu tas vaikudis kažkiek tai ten paauga ir tada galima jau ten bus ir pasidėlioti. Nes šiuo atveju paskui mes matom labai daug tokių nervingų vaikučių, nes na, vis tiek tai neštumo metu padidėja ir jautrumas ir viskas gal kažkiek erzina ir kažkiek daugiau dėmesio reikia, nors moterim niekada jo per daug nebūna. Taip kad čia na, yra problemų ir jas tikrai reikia dabar apkalbėti, jas dabar kažkaip tai panagrinėti ir priimti kažkokius tai sprendimus. Kad... Mamos vaidmuo šeimoje yra labai svarbus. Jei priskiriame daugybę funkcijų, žinoma ir vaikų auklėjimas. Psichologai sako, kad nereikia užmiršti tėčio. Pastebėta, kad moterį dar tik nešiojant kūdikį, svarbu, jog tėtis užmėgstų su juo ryšį. Na, tėvelių vaidmuo, mes vyrai vis dėlto turim pripažinti, kad mums tie labai mažiukai, tai kaip sakysi, bet vis dėlto, kol to dar mažiuko nėra realiai, vis tiek mes turim, na, žmoną kažkiek tai ir palepinti, ir pažiūrėti, ir daugiau dėmesio pridėti, netgi sakykim, kas jau ten nebegali kitaip, tai bent jau dirbtinai, tai nepasakant to, bet, na, kad tai tikrai jau jaustusi saugiai ir kad na, su visa tokia pagalba tikėtųsi tokių gana greitų šeimos pagausėjimo variantų. Kėdainių kultūros centre buvo pristatytas projektas Kino knyga. Kino knyga tai yra edukacinis kino projektas, skirtas visos Lietuvos moksleiviam 9-12 klasių mokiniam. Projektas vyksta kiekvienais metais. Ir moksleiviai pagal literatūrinius kūrinius kuria scenarijus, siunčia mum, mes atsirenkam geriausius ir įdomiausius. Ir tos komandos, dažniausia, tai būna 5 komandos, jos vyksta į Vilnių ir dalyvauja 5 dienų kūrybinėse kino dirbtuvėse. Su profesionaliais kino režisieriais mokosi, kaip kurti filmukus ir po to grįžę namo sukuria patys viską savo jėgom, savo rankom. Mes kiekvienais metais duodame tam tikras kultūrinės temas. Na, pavyzdžiui, 2008 metais, kai buvo Europos kultūros metai, tai mūsų
tarkim, buvo kultūrinio tokio dialogo daugiau skatinimas, rinkosi kūrinius, kuriuose atsispindėjo kažkokia tai susikalbėjimo temos, kitokių žmonių pažinimas. Dar sekančiais metais buvo tema, kad pasirinktą kūrinį reikia perkelti į kitą epochą. Tai turėjome Donelaičio metus, kurie buvo perkelti į kosmosą, Don Kichotas kovojo su šių dienų kaminais ir kiti labai tiesiog kūrybingi ir nuostabus filmukai. Šių metų tema atras šalia esantį kitą ir kitokį. Jaunimas, remdamas Hanso Kristiano Anderseno pasaką Bjaurusis ančiukas, buvo laisva visiškai interpretacija, tik tais jie turėjo pasirinkti tą temą, susvetimėjimą, žmonių nebendravimą, nesusikalbėjimą. Tai žodžiu, remdamas šiuo kūriniu, jie kūrė laisvas interpretacijas ir rašė scenarijus ir kūrė savo filmukus. Na, susilaukėm per 50 dalyvių šiais metais. Buvo atrinktos 5 komandos, tai kūrybinėse dirbtuvėse turėjom jaunimą iš Skaudvilės, Vilniaus, Kauno, Druskininkų ir Kėdainių. Taip, šiemet komanda iš Kėdainių pateko į mūsų kūrybinės dirbtuvės ir jie šiandien bus, pristatys savo filmuką. 5 sukurtus filmukus žiūrovai vertino labai įvairiai. Vieniems buvo įdomu, kiti nustebo, kad tai tik moksleivių pirmieji kūrybiniai darbai. Projekte dalyvavę Kėdainių Žolyno gimnazijos moksleiviai pateko į geriausių penketuką ir jų sukurtas filmukas taip pat buvo parodytas žiūrovams. Nors jaunimas prisipažino, kad pirmasis blynas šiek tiek prisvilo, tačiau pats kūrybinis procesas buvo labai įdomus. Patys susidomėjom ir dar tiesiog draugai pasiūlė režisierius vienas. Tai kažkaip susikūrėm komandą ir taip, kad sakom, kodėl gi ne. Šiaip tai ten labai mums patiko. Daug veiklos, labai daug sugalvojo, buvo netgi psichodramė, kuri mums labai patiko, kad susipažint su kitom komandom, kad neliktų įtampos. Gavom labai nuostabų režisierių, kuris taip pat mums labai padėjo daug. Susipažinom su pačiais kino pagrindais, kaip reikia filmuoti, techniniais dalykais maždaug. Ir labai net nenorėjom išvažiuoti. Ir dar neblogai pasirodė, badau, dar pagal Facebooką, ten, kur buvo balsuota, antra vieta pagal žiūrovus. Tai tiesiog labai džiaugiamės visi tokiu rezultatu. Iš tikrųjų, tai labai yra sunku kurti. Labai daug laiko užima. Aišku, yra tiek žmonių, tiek ir nuomonių. Labai sunku viską suderinti. Mums, pavyzdžiui, tai labai iš tikrųjų patiko, bet daug žmonių nesuprato mūsų gal kaip idėjos, nes ten taip klaidžiai mes iš tikrųjų tiesiog nepavyko gal pakankamai realizuoti, kad suprastų žiūrovai, bet šiaip mums patiems rezultatas tai labai patiko. Tai gal truputį buvo laiko maža dar kai ką pertvarkyti. Tikrai labai gera patirtis ir tikrai būtų įdomu dar su daugiau draugų, kad kuo daugiau pristaukti ir kad būtų įdomu ir ateities su jais, su dar daugiau žmonių padirbėti. Sekmadienį švesime tėvo dieną, skubėsime į namus ištarti ačiū, pabūti kartu. Taip norisi, kad mūsų tėvai būtų sveiki ir stiprus. Žinoma, kad būtinai tikrintis ir vyram, ir moterims sveikatą. Ir vyrai kažkaip tai gal jie netaip dažnai kreipiasi į tuos medikus, todėl vat mes ir norime atkreipti dėmesį, kad vyrai turi rūpinti savo sveikatą. Vyrų ir taip yra mažiau, todėl labai svarbu, kad jie rūpintųsi savo sveikatą. Birželio mėnuo yra paskelbtas kaip vyrų sveikatos mėnuo. Todėl visuomenės sveikatos biuras, norėdamas atkreipti dėmesį į vyrų sveikatą, į tai, kad vyrai pasitikrintų sveikatą, kad tai yra labai svarbu, organizuoja štai šitą akciją. Tai yra, akcija vadinasi Bėk už du. Bėgu už save, už tėtį, už senelį, už tai, kad būčiau sveikas ir būtų sveiki mano artimieji. Dotnuvos pagrindinės mokyklos direktorius pakvietė savo auklėtinius tėčiams skirti ne tik dainas, eilės, bet ir maratoną. O pats bėgo už save ir už savo tėvelį. Šiandien mūsų mokykloje, mokyklos bendruomenėje paskelbta sveikatingumo renginiai. Vienas iš akcentų 9 valandą tėvo dienai vyks maratonas 1 kilometrą. Ir mažas, ir didelis, visi bendruomenės nariai įveiksime šitą kilometrą, pagerbdami tėvelius. Juk tėvas, tai iš tikrųjų gyvybės pradininkas. Ir aš labai džiaugiuosi, kad turiu dar savo gyvą tėvuką, 85 metai eina. Labai smagu, kad ir anūkas šiandien dalyvaus, pagerbdamas savo tėvelį. Šiandieną bėgsi? Taip. Su kuo bėgsi? Su deduku. Ir visą kelią nebaisu tau? Ne. Ir nesunku? O ar myli savo tėvelį deduką? Myliu.
Birželio 4-osios Kėdainių mugės anonsas. Lietuvos vyrai santūrus. Nei nori, nei stengiasi, kad tėvo diena konkuruotų su motinos. Tvirtina, draugė su žmona Janina 5 vaikus užauginęs, 72 metų paobeliškis Vladas Žemaitis. Kodėl rajonui vadovauja Rimantas Diliūnas, o negerokai daugiau už rinkėjų balsų gavusi Nijolė Naujokienė? Kaip vertinti tai, kad naujoji taryba dvigubai pasididino savo skiriamas išmokas? Ar savivaldybės administracijos reforma nėra tik būdas į reikiamus postus susodinti savus? Atsakymų į šiuos klausimus ieško vieninteliu nepriklausomu kandidatu į Kėdainių rajono tarybą buvęs Darius Petrauskas. Kėdainiuose Josvainių gatvės 11 numeriu pažymėtame namelyje įsikūrė užuolaidų salonas Niuansai. Mini 20 metų veiklos jubiliejų ir ta proga savo klientus sveikina gražią dovaną. Visiems audiniams birželio mėnesį taiko iki 50% nuolaidas. Šios ir daug kitų temų margame rytos laikraštė Kėdainių mugė. Sužinosite, ką pastarosiomis dienomis veikia rajono ugnigesiai, kokį poveikį krašto agurko augintojams turi paslaptingos lygos plitimas Europoje, kaip užplūdę karščiai reaguoja su alkoholiu. Be to, rasite visos ateinančios savaitės abiejų kėdainietiškų ir svarbiausių šalies televizijų programas. Skaitykite Kėdainių mugę glaustai, aiškiai ir konkrečiai susipažinsite su šio krašto gyvenimu iš visų pusių. Šeštadienio birželio 4-osios rinkos aikštė išeina ne tik sklindant neramiom žinioms apie kiaulių marą kaimininėme Jonavos rajone, rajono savivaldybei baiminantis dar vienos naštos, teisės saugos institucijoms ir vaikų teisių sergėtojams susirūpinus dviem labai sunkiais nusikaltimais prieš mažamečius vaikus. Laikraščiais išeina ir džiaugiantis įvykiais bei vyksinčiais įdomiais renginiais. Savo profesiją mylinčiai žmonėmis įsteigta Česlovo Milošo premija kitomis geromis naujienomis. Taigi, visa tai atsispindi rinkos aikštės puslapiuose, kuriuos klaidyti nebus nuobodu nei ištikimiems skaitytojams, nei pirmą kartą laikraštį į rankas paėmusiam žmogui. Šeštadienio Kėdainių garse rašoma apie chamišką incidentą Gudžiūnų miestelio bažnyčioje dėl žemės ūkio viceministro Aušrio Macijausko. Praėjusį savaitgalį šiai bažnyčiai švenčiant šimtmetį viena pensininkė buvo paprašyta atsistoti, nes kėdės prireikė pasodinti garbingesnį svečią – Aušrį Macijauską. Nebuvo atsižvelgta net ir į moters pastabą, kuri patikino, kad jai dėl vyresnio amžiaus ir prastesnės sveikatos reikia sėdėti, o jaunas ir sveikas Aušrys Macijauskas galėtų ir pastovėti. Taip pat rašoma, kad ispaniškose agurkose ir pomidoruose, kurie praėjusią savaitę buvo atgabenti į Kėdainiuose esančius Rivonos sandėlius, mikrobiologinės taršos neaptikta. Tad daržovės leista pardavinėti parduotuvėse. Besertinant tėvo dienai, pasakome apie 38 metų kėdainietį Dainių Čepą, kuris prieš metus netekė žmonos, šiandien vaikams atstoja ir mama. Mažojoje provincijoje, ne provincialams, atviras pašnekesys sužinoma labūnaviškė Rita Karnilavičienė, kuri ne tik moko vaikus ir sprendžia gyventojų problemas rajono taryboje, bet ir saugoja ypatingą relikviją – mamos karų kolekciją. Taip pat interviu su Kėdainiuose koncertavusiu pasaulinio garso džiazo žvaigždžių trijo iš Jungtinių Amerikos valstijų lyderių Avramo Ferrerio. Bei bandymas atsakyti į klausimą, kas yra tėvas ir kaip jį suprasti. Renginiai organizuojami Kėdainių kultūros centre. Birželio 11 dieną 16.30 9-asis Lenkų kultūros festivalis Nat Isi. Birželio 12 dieną Kėdainių miesto parke Jailis Kėdainių kultūros centre 15 valandą regioninė liaudiškos muzikos kapelų šventė Čiulba lakštingėlė. Bilieto kaina 5 litai, renginio diena 8 litai. Renginiai Kėdainių daugiakultūrėme centre. Birželio 8 dieną 17:30 Josvainių kultūros centro mišraus vokalinio ansamblio Josva koncertas Mano gimtinėje dainos nenutyla, skirtas veiklos dešimtmečiui paminėti, vadovas Vytautas Greičius. Įėjimas nemokamas. Birželio 3-4 dienomis Kėdainiuose vyks tarptautinis sportinės žūklės ir kastingo svarelio mėtymo į taikinius ir į tolį varžybos Kėdainiai 2011. Varžybų atidarymas birželio 3 dieną 20:30 didžiosios rinkos aikštėje. Sportinė žūklės varžybų vieta – Bublių tvenkinys ties Aristavos gyvenvietė. Varžybų pradžia – birželio 4 dieną 8:30 ryto. Kastingo varžybų vieta – Kėdainių miesto stadionas ir atsarginė futbolo aikštė. Varžybų pradžia – birželio 4 dieną 9:30.
nugalėtojų ir prizininkų apdovanojimas, varžybų uždarimas Birželio 4 dieną 19.30 Kėdainių kultūros centre. Kviečiame šių sporto šakų sirgalius stebėti varžybų kovas ir palaikyti mūsų krašto komandas. Krepšinio renginių klubas Ekipa Birželio 10 dieną 20 val. Organizuoja naktinį krepšinio turnyrą 3-3, kuris vyks Jonušo Radvilos kolegijos sporto aikštyne. Vyks baudų ir tritaškių konkursai. Kviečiame dalyvauti visus – berniukus, vaikinus bei vyrus. Komandų registracija vyks iki Birželio 9 dienos 17 val. Informacija telefonu 86141-4353. Dėmesio! Renginių klubas Ekipa organizuoja vaikų vasaros poilsio stovyklą Šventojoje. Jūsų laukia konkursai, varžybos, turistiniai žygiai, vakaronis ir, žinoma, maudynės jūroje. Kviečiame mergaites ir berniukus gimusius 1993 metais ir jaunesnius. Maitinimas 4 kartus per dieną, pamainos trukmė 7 paros. Pirmoji pamaina – Birželio 27, Liepos 4 dienomis. Registruotis telefonu 86141-4353. Paskubėkite, vietų skaičius ribotas.